Gal gyvas liks. Neskaičiuojame.
atsisukam, atsisukam. Nestovėkime šalkit kojų, tegul sušyla. Nu, brangioji, kaip? Puikiai. Oras geras. Irgi tu gali. Kabinetiniam žiūrkėm, ar ne? Gali pasirodyti žmogui, tai dingia žmonės. Tie, kurie gali pasirodyti,
bet gali ir nepasirodyti. Nu, žodžiu. O elfai kokie gali pasirodyti ir... Tu mane ne per dažnai čia filmuoji. Ačiū tau labai. Prašau. Užnešti taip į kalną. Neišgert pakeliui. Čia tik tu taip gali. Tik vien draugams. Ačiū. Ačiū, draugelį. Prašau, draugelį. Lipam, lipam. Kaip ir būtė masažas, šypsomės, nutaisom. Vandenukas ledinis. Nutaisom patenkintą veidą. Tai nėra ko gaišti. Praktiškai kaip Baltijos jūra. Ratėlė! Reikia rankas. Nu, Živiliu, kaip jauties? Be komentarų. Kodėl, Živilė? Pip, pip? A, kodėl? O ką, Ernestas? Labai gerai. Labai gerai. Yeah.
įdėk į krūvą, įdėk į vieną krūvą. Pakartosiu norą, kad visko būtų. Ten, bet labai geras noras. Maži tavo norai, Vida. Tai nuėjo jau du. Va, gražiai. O, gražiai. Daliau, į tą pusę geriau. A saulės nėra, kur norit ten daryti. Nu, kad tas pasitikti. Atsisukam. Atsisukam, kad padaryti. Dabar, ta prasme, atsišėlė važiuojam. A sparna. Vyksta organizaciniai reikalai. Nu, garso! Galva aukščiau, Ernestai. Živylė tave pametė, kas darosi? Votkino cipė, jarubė. Žinok, ant tiek slapūkė. Pirmas iš moterų. Mes nugalėjau. Dviejų dienų biški senstelės vazelis piratas.